Aš norėčiau kaip truputį vėl atsukti laikmetį, eiti mokyklą, rašyk kontrus, nieko neveikti. Mena kaip senus nukus naujai keitė, iš tolo žiūriu supratimės visi iš to pačio suolo. Mes esam bolis be brolio, vienodai nutolę, vienas nuo kito, ko gero darbai iki rytoje. Sėdėti šulį prie lapų su tokiais kaip tu, kad nesibaigtų, visi labai norėtų. Buvai laimingas su dvacoku, ant pilno bako, lietuvių pamokoj ir ausinėse tu pako. Atmeni savo pirmos kolus, ne tuos, kur kaliai, o tuos, kur lytų pamokoj. Pelni, manai, kad taip ir bus. Bet kai netrukus salėtas dienas po vieną ėmė keis lietus. Šulės keliais metus nuėjo vėjai, bet visada atminsiu, kaip mes taip pradėjom. O aš puikiai atsimenu, kai Sigutė donatą išsikvietė. Va čia tai prikolas. Kaip mes taip pradėjom. Arba kai auklėta paprašė mamos numerio. Aš vis dar ją jo nedaviau. Kaip mes tai pradėjom. O aš pradėsiu nuo šito, kad nieks nesibaigia tol, kol pats nepadedi ten taško. Aš jau kablelį dedu, brūkšnelį daug taškį be taško. Neištengiu, negaliu, nes mane plaško. Mano žodžių įsiklauso tie, kurie per langą siaučia, tiem, kuriem per daug čia. O mum atleiskit mažą visko, norim didint viską, norim tai daryt dabar ir viskas. Nes tokie amžiai ir amžius toks, nustosi mokytis, kai sąrašė nebus sragos. Kai biržose tekės vanduo vietoj sulos, o mokyklos sulos bus taikos. Ir tu žinai, mes vis dar skaitom, ir tu žinai, mes vis dar rašom. Tas ir yra, kas mus labiausiai blaško, nuo lapo lyg diktanto nepadėjus taško.